Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Ši laida skirta specialiai joninėms ir joje prisiminsime tai, kaip šalis išgyveno karantiną. Tai, ką žmonės kalbėjo karantino metu ir netgi tai, kokios nuotaikos buvo jaučiamos visame pasaulyje. Skirtingose pasaulio šalyse prisiminsime, kaip karantino metu pasitikome Velykas, o prieš visą tai pirmoje laidos dalyje siūlome jums nusikelti į laikotarpį dar prieš prasidedant ir Lietuvoje įsisiautėjant pandemijai, kai su Vyteniu Povilu Andriukaičiu, buvusiu Europos komisaru, buvusiu sveikatos apsaugos ministru, kalbėjome apie galimą koronaviruso grėsmę. Puiki galimybė pagalvoti apie tai, kai kartais sureikšminame kai kuriuos dalykus, kartais juos nuvertiname, tuomet galų gale vėl atrandame tam tikrą balansą. Taigi dar vasario mėnesį vykęs pokalbis su Vyteniu Povilu Andriukaičiu, kuriame bandėme prognozuoti, kiekgi grėsmės į Lietuvą, kiekgi potencialių suvaržymų atneš naujasis koronavirusas. Studijoje kalbame su buvusiu Europos komisijos nariu, atsakingu už sveikatą ir maisto saugą, Vyteniu Povilu Andriukaičiu. Gerą dieną. Gerą dieną. Pone Andriukaiti, dabar Valstybės ekstremalių situacijų komisija kreipėsi į vyriausybę su siūlymu valstybiniu mastu skelbti prevencinę ekstremalią situaciją. Ką tai reiškia? Jeigu tai būtų prevencinė, ta prasme, turinti tikslą informuoti piliečius, ypatingai keleivius, ypatingai tuos turistus, kurie išvyksta, arba tuos, kurie grįžo ir turėjo kažkokį kontaktą, informuoti apie tai, kad jie tikrai pirma būtų susipažinę su paties viruso kilme, priežastimis ir jeigu kas simptomais, taip pat būtų supažindinti, kaip reikia to išvengti, nes prevencija tai yra išvengimas, ką reikia daryti, ir taip pat būtų kontakte, jeigu tarkim, jie buvo Kinijoje dar kur nors, kontakte su sveikatos apsaugos įstaigomis, kad būtų galima iš tikrųjų, jeigu bent koks ten atsirado slogavimas ar dar kosuliukas, ar kad jie iš tikrųjų prevenciškai galėtų pasitikrinti. Tai prevencija, bet jokių būdų čia nereikia kelti panikos. Aš manau, kad dabar svarbiausia būtų tikrai pateikti Lietuvos žmonėms ir Europos Sąjungos visiems kitiems žmonėms tikslią informaciją apie rizikas. Nes rizikų vertinimas vyksta kiekvieną dieną. Europos užkrečiamų lygų kontrolės ir prevencijos centras skelbia savo tinklapį kiekvieną dieną rizikos šalių rizikos profilius. Galima pažiūrėti, kokioj šaly, kokia rizika ir taip toliau. Kaip jūs žinot, šiuo atveju labai svarbu pasakyti, kad kol kas rizikos laipsnis yra žemas. Nes iš viso per visą pasaulį užsikrėtusių yra apie 80 tūkstančių žmonių, iš jų apie 2 tūkstančiai su trupučiu mirė. Tai daugiausiai žmonės turėjo gretimų lygų, susirgimų, bėdų su sveikata, silpnesni, vyresni ir taip toliau. Bet pats budrumo laipsnis turi būti labai aukštas. Budrumo. Aiškia, du skirtingi dalykai. Visuomenės budrumo ir įstaigų pasiruošimo, ir tuo tarpu rizikos laipsnis yra dar nedidelis. Bet tai, kad skrendant lėktuvais, keliaujant laivais, keliaujant traukiniais, gali žmonės plačiai paskleisti tą virusą, štai čia ir yra pagrindinė problema, kaip valdyti informaciją. Pirma, nekelt panikos, nepersudyti tos informacijos, nesukelti baimių, nes baimės to sukelia baisių socialinius reiškinius, kaip Ukrainoje, kur žmonės susibūrė ir degė laužus ir protestavo mūšėsi ir buvo sužeistų, arba Italijoje. Tai šito reikia visiškai maksimaliai išvengti. Nereikia jokių būdų supainioti prevencijos priemonių nuo baimės pasėjimo, nes tai visiškai neturi jokio pagrindo, kadangi šiandien daug didesnė bėda yra tymai, daug didesnė bėda tuberkuliozė, daug didesnė bėda cholera, maliarija, nuo jų miršta per metus daugiau negu kol kas nuo šito naujo viruso.
Ar galime sakyti, kad keliauti dabar apskritai yra pavojinga, ar tik na, tam tikrais atvejais? Ne, reikia tikrai labai aiškiai pasakyti visiems keliaujantiems. Būkite informuoti, būkite susipažinę, būkite supažindinti su rizikomis, turėkite priemonės, kurias rekomenduoja Pasaulio sveikatos organizacija. Tos priemonės aprašytos labai tiksliai. Taip pat žinokite, kad jeigu vykstate į kokią šalį, pasižiūrėkite tos šalies riziko žemėlapius. Ir toliau visiškai aišku, sekite tai, kokiose vietose iš tikrųjų rizika turėti kontaktą yra didesnė. Čia apie tai eina kalba šiandien. Ta labai reikia svarbiai suvokti, nes Europos Sąjungoje yra apie 180 užsikrėtusių iš 500 milijonų. Visoje Europoje yra apie 200, visoje skaitant Rusiją, Ukrainą ir taip toliau. Tai turim tikrai turim turėti labai aukštą budrumo laipsnį, bet jokių būdų nepanikus. Kaip jūs matote ir vertinate tai, kas buvo daroma tiek Kinijoje, atsiradus koronaviruso atvejams, tiek koordinuojant veiksmus tarptautiniai bendruomeniai, tiek pasaulio mestu, tiek Europos Sąjungos, kas yra mums Tiesa, arčiau mestu. Aš dabar galiu palyginti dvi didžiulės, kaip sakyti, krizės. Viena ebolos krizė, kai tik tai tapau Europos komisaru, iš karto prasidėjo trijose Centrinės Afrikos Respublikose, tai yra Sierra Leone, Gvinėjai ir Liberijoje, didžiulis ebolos protrūkis. Iš tikrųjų tai buvo sudėtinga situacija. Žinoma, dar apsunkino tai, kad informacinės priemonės, CNN ir kiti, kas minu, kas valandą vis transliuodavo tos pačius kadrus, sukdavo 24 valandas per parą ir vis tas pats ir vis tie patys kadrus, ir tas dar labiau kėlė baimę ir paniką. Kas vyksta ir dabar, tiesą sakant, buvo labai sunku suvaldyti. Man, kaip atsakingam komisarui, kuris buvo atsakingas už tos krizės, suvaldė mane išpasakyti, buvo sudėkinga ne su įdėkti konkrečios priemonės, bet suvaldyti visuomenės opiniją. O tai sukėlė daug negatyvių pasekmių. Tai pasižiūrėkime, kaip efektyviai Kinija sureagavo. Žinoma, turim turėti mintį. Jos miestas, kuriame įvyko protrūkis, turėjo 11 milijonų gyventojų. Ir buvo sugebėta iš tikrųjų pritaikyti labai griežtas karantinės priemonės, mano nuomonė, net ir per griežtas. Ir nepaisant to, nepasitikėjimas Kinijos vyriausybės veiksmais buvo siejamas socialiniuose tinkluose, buvo pilna konspiracijos teorijų, buvo pilna klaidingų žinių, pilna klaidingų interpretacijų ir aš čia šiuo atveju labai džiaugiuosi Pasaulio sveikatos organizacijos labai aktyviais veiksmais. Kiekvieną dieną prie konferencijos, kiekvieną dieną informacija, kiekvieną dieną kontaktas su Kinijos vyriausybė, kiekvieną dieną kontaktas su tomis šalimis, kuriuose pasirodydavo nauji atvejai, visas Europos Sąjungos tas vadinamas greitojo reagavimo mechanizmas buvo paleistas tą pat minutę, 24 valandas per parą, netgi va štai kaip mes čia dabar abudu sėdim, galiu pasakyti, kad Europos užkrečimų lygų centras turi monitoriuose visą vaizdą visų šalių. Visą geografinį per satelitus ir taip toliau, kur tik kokie žydiniai, taip toliau visą tai matosi. Lygiai tą patį daro Atlantoje, Jungtinių valstybių užkrečimų lygų centras, lygiai tą patį daro ir kiti centrai. Tai tinklas, kuris šiandien rodo, kaip pasaulio situacija, yra labai, labai vizualus, taip kaip jūsų šitie ekranai. Tai valdyti situaciją šiandien atsakingai yra labai dėkingos galimybės naudojant moderniasias technologijas. Ir Kinija labai akivaizdžiai bendradarbiavo su visom organizacijom, su Pasaulio sveikatos organizacija, su visom. Europoje buvo įjungtos visos agentūros ir užkrečimų lygų centro agentūra, ir vaistų kontrolės agentūra, ir aviacinės saugos skrydžių agentūra, kuri iš karto ėmėsi iniciatyvas kontroliuoti visą informaciją ir apie visus lėktuvus, kurie atskrenda į Europos Sąjungos, visas valstybės, įskaitant ir Vilnių. Tai įsivaizduokite, kokie tai skubus mechanizmai ir kaip jie buvo skubiai paleisti. Ir paskirta daug pinigų, 230 su virš milijonų eurų iš Europos Sąjungos buvo iš karto permesta
prevencijos priemonėms dėkti pasaulinių mastų. Ir taip pat pagalba Kinijai, taip pat pagalba Italijai, taip pat pagalba tiems keleiviams, kurie atsidūrė tokiose situacijose. Šiuo atveju žymiai efektyvesnis veiksmų planas buvo negu ebolos atveju. Jeigu pereitume šiek tiek lokalesnį lygmenį, šiandien kaip pavyzdys Vilniaus meras ėmėsi edukuoti žmonės apie tai, ką reikia daryti, ko nereikėtų daryti, ką mes kaip šalis galime padaryti tokiu atveju nacionaliniu ir galbūt net savivaldos mastu. Ta, būtent savivaldos. Kurgi žmonės gyvena? Savo putose, netoli taip, savo namuose, ligoninių... savo savivaldybėje. Taigi, sutarkim, vat mes liečiam daiktus rankomis, 7 kart minimum per dieną plaukit rankas. Jeigu staiga pajutot, kad truputį kosoliuką ar ką turit, užsidėkit kaukę. Nes jūs kitą apkrečiat. Jeigu turit kokį nors problemėlių, kreipkitės į šeimos gydytoją. Nes iš ties reikia patikrinti, nes šiuo atveju reikia suprasti, kad tas virusas yra visų kitų virusų ir mikrobų aplinkoje. Šiandien yra sezoninis gripas, šiandien yra tymai, šiandien yra visi kiti dalykai, visa tai yra kartu. Tai jeigu tie bendrieji požymiai, temperatūra, kosulys, dusulys, kažkas nuovargis, jis būdinga ne tik šitam virusui, jis būdinga aplamai virusiniai infekcijai, net viršutinių kvėpavimo takų virusiniam katarui. Tas irgi gali būti. Tai šiuo atveju iš ties gerai, kad savivaldybėse imasi iniciatyvos. Mokyklos, darželiai, geležinkelio stotis, turgai, dideli supermarketai ir tų supermarketų savininkai, darbuotojai ir menedžeriai turi taip pat daryti tą patį. Jie turi sustiprinti higieninę kontrolę aplinkui. Higieninės kontrolės sustiprinimas yra pirma geriausia priemonė atsakant į tai, ką reikia daryti. Štai taip koronavirusas mums atrodė vasario 25 dieną. Po 3 savaičių maždaug Lietuvoje buvo įvestas karantinas ir po reklamos pademonstruosime jums pokalbį vėlgi iš Lietuvos ryto televizijos ir naujos dienos archyvų su prezidentu Valdu Adamkumi. Jo pirmosiomis savizoliacijos siekiant išvengti koronaviruso grėsmės dienomis. Tęsime laidą Nauja diena. Čia apžvelgiame tai, kaip karantinas pakeitė Lietuvą, kaip atrodė kai kurie įvykiai pandemijos karščiausiomis dienomis. Ir dabar jūsų dėmesiui pokalbis iš kovo 22 dienos. Mažiau nei savaitė nuo tada, kuomet šalyje buvo įvestas karantinas. Ir pokalbis su prezidentu Valdu Adamkumi, kuris savizoliavosi savo namuose, siekdamas apsisaugoti nuo koronaviruso grėsmės ir svarstė apie tai, kaip tokio išbandymo sąlygomis turėtų gyventi Lietuva. Eteryje speciali laidos Nauja diena transliacija ir pokalbis su prezidentu Valdu Adamkumi. Pone Adamkau, laba diena. Laba diena. Kaip laikotės šio karantino metu? Kaip leidžiat laiką? Na, žinot, dėl laiko, tai turbūt, kad laikausi bent visų taisyklių, taip kaip ir visi Lietuvos gyventojai turi karantino, kaip sakant, pavesti atlikti. Esu ne tik, kad reiškia, sakyčiau, karantino pykdinamas tam tikrus įsipareigojimus, bet esu visiškoj izoliacijoj. Ir, žinoma, to nesiskundžiu. Vykdau visus, reiškia, patarimus medicinos, tiek su Alima išleidžiam galbūt, tai išeinam pro duris 15 minučių kiekvieną dieną, bet jokių kontaktų tiesioginio su žmonėmis neturiu. Taip, kad galiu pasakyti, kad savijauta yra gera, ir jeigu pavyks išlaikyti, reiškia, tą visą, tai tą virusą nugalėsim. Kaip pasikeitė jūsų užsiėmimai galbūt karantino laikotarpiu? Na, žinoma, viskas koncentruojasi dabar namuose, kadangi, žinoma, tai kiekvieną dieną vykimas į prezidentūrą atkrito, bet stengiuosi namuose, reiškia, atlikti tam tikrus, reiškia,
nu, gaunamus laiškus, kuriuos man atveža iš prezidentūros, jeigu jau yra, skaitau, seku spaudą, televiziją. Na ir turbūt daugiau laiko atsirado knygom perskaityti. Taip, kad iš dalies stengiuosi kaip galima racionaliau ir naudingiau praleisti tą laiką, nes pilnai suprantu, kad tai yra vienintelis būdas, kaip sakant, išsisaugoti. Ką dabar skaitot? Paminėjote knygų skaitimą, kas ant jūsų stalo? Taip, ant mano stalo, tarp kitko, baigiu skaityti Kazimiero Motiegos tik ką išleistą knygą. Ir tai yra istorija apie Lietuvos nepriklausomybės atgavimą, visą sąjūdžių ir jo įtaką dirbant, kaip sakant, toj srity, taip kad didžiuojasi jo atliktais darbais ir su dideliu malonumu skaitau ją. Aš galvoju, kad šita knyga turėtų būti beveik privalomas skaitimas visiems baigiantiems gimnaziją arba net ir universitete būnant, kaip sakant, kaip privalomas skaitamoje literatūra. Prezidente, apie ką apskritai priverčia susimastyti visą tai, kas dabar vyksta? Prašau. Apie ką priverčia susimastyti visą tai, kas dabar vyksta, visas šis laikotarpis? Nu, man atrodo, kad pats pagrindinis yra mūsų susimastymas tas, kad turime laikytis nustatytos tvarkos, prisijimti asmeninę atsakomybę ne tik už save, bet ir už visus kitus save supančius žmonės. Ta aš turiu galvoj visą mūsų visuomenę, visą tautą, kad nugalėtume tą virusą, kuris yra tikrai pavojingas ir tikiuosi, kad tokių nusigrėžimų arba nesilaikymų nustatytų taisyklių, tas mus tik tai reiškia dar labiau pasistatys pavojum. Aš turiu galvoje ir man didelis rūpestis kyla, tai būtent iškylęs, reiškia, jau apsirgimų iki virš šimto, kiek aš skaitau ir girdžiu per televiziją atveju, parodo, kad kažkas kažkur pilnai neįsisavino nuo karantino savokos ir nesilaiko prašomų ir siūlomų, reiškia, tų, kaip sakant, taisyklių. Štai turime rezultatus. Aš giliai apgailestauju, reiškia, tą vieną netiktį mirtį kol kas Lietuvoje, užuojautą, reiškia, visiems giminėms paliestosios aukos. Tačiau mes tikrai turime padaryti viską, kad tokių dalykai neįsiplėstų ir neturėtume tokių skaudžių pasekmių. Palyginti, žinoma, su kitom valstybėm, mūsų turbūt, galima sakyti, pastangos duoda atsakymus ir aš čia be galo lenkiu galvą prieš visus mūsų medikus, kurie su pasiaukojimu ir kaip sakant, su dideliu tokiu pasišventimu dirba savo darbą ir tikiuosi, kad visų pastangos ir susiklausimas svarbiausiai duos ir atitinkamą atsakymą. O kiek tas karantinas, reiškia, galios, kiek jisai, kada jis bus nugalėtas, žinoma, turbūt niekas nuspėti negali. Bet mūsų visų asmeninė, kaip sakant, atsakomybė čia turi būti neabejotina. Daleiskim, aš galiu dar pridėti, kad perskaičiau apie 300 policijos pranešimų apie, kaip sakant, nesilaikymą karantinų. Šitas yra tiesiog neleistina, netoleruojama ir mūsų piliečiai, kurie, reiškia, galvoja, kad jiems tas negalioja, ar jie tas jiems, kaip sakant, negali paveikti, turi pagalvoti, jeigu nenori apie save, tai bent apie tos aplinkinius žmonės, kuriems jie sudaro pavojų. Toks susiklausimas mus turbūt anksčiau, sakyčiau, ankstyvesniais laikais buvo irgi sunkių tautai ir visuomeniai padėčių, bet vien tik tai susiklausimų, pasiryžimų, nusistatymų, kad išlaikyti tą, kaip sakant, tvarką ir atsikratyti tą pavojumį, kurį mes dabar turime, davė ir teigiamus rezultatus. Taip kad ir šį kartą aš galvoju, kad tik tai susiklausimas ir darimas ir reikalavimas išpildymų tą, ką iš mūsų reikalauja ir duoti vyriausybės
kaip sakant, nuostatos ir medikų prašymas, reiškia, duos teigiamą rezultatą. Tokios nelaimės paprastai turi įprotį užklupti netikėtai. Jūsų matymu, kiek Lietuva ir pasaulis visom prasmėm buvo pasiruošę tokiai nelaimiai? Aš manau, kad turbūt įmant pasaulinių mastų, tai tikrai niekas nebuvo pasiruošęs, kadangi niekas netikėjo, kad gali tokio masto epidemiją, reiškia, užklupti. Nes praktiškai nuo Australijos per Europą ir Šiaurės Ameriką, reiškia, visi kontinentai yra paliesti ir aukos yra didelės. Iš dalies aš džiaugiuosi, nors aš, kaip sakant, labai blogai jaučiuosi, kad matydamas, kad pas mus virš 100 susirgymų yra, užkrėtimų, kitaip sakant, šitą epidemiją, tai yra irgi per daug, tačiau vis tiek palyginti su kitomis valstybėmis mes palyginti gerai dar atsilaikėm ir aš manau, kad jeigu dar susijimsime, tikrai turime laimėti šitą prieš epidemiją. Ką apskritai šis laikotarpis jums sako apie Lietuvą ir jo žmonės? Na, aš manau, galvoju, reiškia, apie Lietuvą, kągi, man savotiškai yra šiuo metu toks tas reikalavimas suvaržo mūsų laisvę. Bet ta laisvė, mums žinoma, kitokioj formoj prievartoj, reiškia, buvo primesta tautai 50 metų. Bet tik tai, būdami ryštingi, susiklausę ir darydami tai, kas yra sveiku protu reikalaujama, aš manau, kad tai yra geriausias įrodymas, kad mes tą kovą laimėjome. Taip kad, žinoma, tie du dalykai yra stipriai skirtingi, tačiau principe susiklausimas, ryštas ir pildymas, reiškia, pareigų, kurios yra uždedamos, davė rezultatą. Taip turėtų duoti ir šį kartą. Ar valdžios, ar visuomenės veiksmai yra svarbesni tokioje situacijoje? Kaip jūs apskritai žiūrėtumėte į valdžios vaidmenį ir visos mūsų pilietinės visuomenės, visų mūsų vaidmenį šitoj krizei? Aš manau, kad rezultatam pasiekti visuomenės vaidmo yra tas, kuris turi būti vykdamas. O vyriausybė, aš žiūrėdamas į, kaip sakant, duodamą informaciją ir išreikštus, reiškia, nuostatos yra reikalingas ir vyriausybė savo atlieka. Galbūt yra trūkumų vien tik tai todėl, kad kai ko pradeda pritrūkti medikams, kurie su savo pasiaukojimu tikrai rodo pavyzdį mums visiems. Tačiau ir tie dalykai, kaip sakant, išsiaiškis ir kiek tikiu, reiškia, kad per sekančias kelias dienas visi tie trūkumai, kurios medikams, reiškia, reikalingi, bus įsilygins, bus pristatyti ir išspręsim ir šitą problemą. Kaip jūs apibūdintumėte, kiek sėkmingai Lietuva šiai dienai tvarkosi su tuo koronavirusu? Kiek Lietuva per dieną ką? Kiek sėkmingai Lietuva tvarkosi šiuo metu su tuo koronavirusu? Kiek gerai mes reaguojame visi? Aš galvoju taip. Kadangi pažiūrėkit, reiškia, mūsų užsikrėtusių žmonių ligoninėse, o ypatingai, kaip sakant, aukų šiame atveju tik tai viena auka, palyginti su kitom valstybėm, mes tikrai gerai stovim. Aišku, nestovim taip, kaip ten kitos tolimesnės, nežinau, kiek ten tie rezultatai yra tikslus, kurie nepasiekė 10 susikrėtusių ar keletą dešimčių. Bet bendrai paėmus su visomai Europos valstybėmis, jau nekalbu, tai už Lietuvos ribų tikrai mes esam sėkmingi ir rezultatai yra neblogi. Pasaulyje skirtingai šalis tvarkosi su tuo koronavirusu ir vienos reagavo griežtai, kitos reagavo pakankamai liberaliai, vienos prisižaidė, kitos ne. Kas jūsų nuomonė pasaulyje nulėmė tuos skirtumus? Aš manau, kad čia yra žmonių, reiškia, visuomenės reakcija. Paimkim tokią Italiją, nežinau, reiškia, ar aš teisus ar ne, bet tai yra mano nuomonė. Tai yra linksma, rūpesčių, reiškia, tokia neapgauta bendruomenė, viskas yra gerai, šokiai, pasilinksminimai,
ir visas linksmas gyvenimas turbūt davė ir tokį rezultatą, kurio tikrai nenorėtume matyti, kadangi niekas nepaisė to visko iš pradžių, kol tas viskas užklupo. Taip kad yra žinoma ir kitų reiškia valstybių, bet paimant to mastu ir procentualiai, kas vyksta pasaulyje, mes dar galime reiškia tikrai būti laimingi ir sakom, kad dar pasistengus mes tikrai išvengsime visų tų bėdų, kurios užtiko. Dabar vis dar karantinas, po to tas karantinas turbūt tęsis ir turbūt prie to linksmesnio gyvenimo, kurį italai, tarkime, buvo pratę gyventi, pasaulis grįš labai negreitai. Kaip tai gali pakeisti žmonės, valstybės, visuomenės, jūsų nuomonė? Nu, aš manau, kad turbūt pajus atsakomybė kiekvienas iš mūsų, sakant, ne tik prieš už save, bet ir už savo visuomenę, ir už savo valstybę. Kadangi tai palietė ne tik kad asmeninius tokius gyvenimus, kurios pakeitė mūsų kasdienį gyvenimą, bet aiškiai nuostoliai ir persitvarkimai mūsų pasaulinio mastu tikrai duos, kaip sakant, pasikeitimus, privers, reiškia, persitvarkyti ne vieną valstybę ir tas bus padaryta galbūt ir skausmingai daugeliu atveju. Aš tikiuosi, kad Lietuvos, reiškia, pramonė, Lietuvos, reiškia, susitvarkymas ir tobulėjimas, kaip sakant, krašto gerovės kėlimas nuo to stipriai nenukenties, jeigu, žinoma, neapsieisim ir be tam tikrų nuostolių, tačiau tai yra gyvenimas, turbūt šito nepakeisime. Kaip pasauliui rasti tą balansą, kelią tarp laisvės suvaržymų viena vertus, o kita vertus tarp to, kad na, reikia elgtis atsakingai? Nu, žinoma, čia turbūt tą klausimą gali tik atsakyti specialistai, kur yra ta kritiškasis taškas arba linija, kurį turim nubrėžti, kurios negalim peržengti. Aš galvoju, kad vis tiek Lietuvos atžvilgiai mes dar nesam pasiekę tokio laipsnio, kad tas viskas, reiškia, mus pastatysi labai sunkia vėl ekonominę padėtį. Tačiau turiu būti ir atviras, reiškia, aš žinoma suprantu, kad nuostoliai persitvarkymai, ypač pradedančiam versle, tas turės, reiškia, atnešti tam tikrų pasikeitimų. Ir man turbūt tokia mintis ateina, kad ryštingai žiūrint ir netekus tam tikrų, kaip sakant, mūsų nuostolių arba paveikus ar užsidar privertus susidaryti tam tikrai verslo sričiai ar įmoniai, tas nesustabdys lietuviško veržlumo ir mes bendrom jėgom samoningai, reiškia dirbdami atsakomingai ir nešvaisydami tam tikrų mūsų galimybių, kurios, reiškia, šiandieną pasitaiko, mes galėsim vėl atsistoti ant kojų ir eiti pirmin, taip kaip ėjome iki šiol. Kiek jūs matote Lietuvoje potencialo išnaudoti šitą koronaviruso situaciją labiau kaip galimybę, negu kad na, tai, kas verstų žengti žingsnį atgal? Nu, čia, žinoma, sunku man pasakyti, aš nesiryštu, reiškia, bandyti prognozuoti to, kadangi dar galutinai turim tą reikalą neužbaigę, nežinom, kokie nuostoliai bus, kur bus pareikalauta naujų jėgų, naujų sumanumo ir pasišventimo, kad galėtume nustatyti, kurią kryptim, kas, kur nuostoliai, kur yra, reiškia, galima sritis, kurią pasinaudoti. Aš nemanau bendrai paėmus, kad šitas koronavirusas, reiškia, ką nors duos tokio pozityvaus. Bendrai paėmus jį reikia žiūrėti kaip po įneigiamą dalyką ir prašyti ir tikėtis, kad niekad pasaulyje to daugiau nepasikartos. O moraliniu požiūriu, tiek ribojimų, suvaržymų turbūt seniai matėm. Kaip tai pakeis laisvės sampratą? Nu, nemanau, kad čia turėtume, reiškia, bijoti tam tikros pertvarkos, kurį suvaržys. Galbūt viena kitas rytis, kuri man šiuo metu neteina į galvą ir teks pakeisti savo pokryptį, savo
kaip sakant, galutinus rezultatus, bet bendroji, reiškia, mes darome pažangą, einame į priekį, tas matyti, reiškia, labai kiekvienam akivaizdžiai ir tas virusas, kuris, jeigu mes tikrai išlaikysime tą susiklausimą ir tvarką ir paklusime visiems, reiškia, mums, kuriems, kaip sakant, yra nurodoma, ką daryti ir ko nedaryti, aš manau, kad tikrų didelių nuostolių, kaip kad kitos valstybės išgyveno, mes neturėsim ir dar kartą įrodysim, kaip o tvarkinga, sąmoninga, gerai besitvarkanti tauta. Kągi, tokios štai prezidento Valdo Adamkaus mintys apie tai, kaip, na, prasidėjus karantinui vyko pokalbis, tad mintys apie tai, kaip Lietuva, žvelgiant iš tos dienos pozicijų, turėjo bandyti išgyventi karantiną ir pandemiją. Netrukus pratęsime laidą Nauja diena, netrukus dar daugiau prisiminimų iš karantino laikotarpio. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją, pažvelgsime į tai, kaip užsienyje gyvenę, buvę lietuviai, žvelgė koronavirusui į akis. Kai kurie iš arčiau, kai kurie iš toliau, išgirsime pozicijas ir įvairius pasvarstymus apie pandemiją iš įvairių pasaulio kampelių. Tęsiame laidą Nauja diena, jis skirta apžvelgti karantino laikotarpiu Lietuvoje ir ne tik Lietuvoje. Kalbėjomės ne kartą su lietuviais, kurie buvo įvairiose pasaulio šalyse, grįžo iš įvairių pasaulio šalių ir dabar jūsų dėmesiu labai nuotaikingas pokalbis su lietuviu, kurio, atsiprašom už klaidingą titravimą, buvusiu Barcelonoje tuo metu ir pandemijos laikotarpį leidusiu labai nuotaikingai. Laidą pradedame pokalbiu su Barcelona ir ten esančiu verslininku Algiu Spurga. Labadiena. Labas, kaip sekasi. Spurga čia mano pravardė. Algis mano vardas. Tai aš savo mylimąją taip vadinu Spurga. Supratau, Algi, kaip atsidūrėte visų pirma ir kaip ten įstrigęs esate toje Barcelonoje? Tiesą pasakius, buvom komandiruoti nuo vasario mėnesio, žinai, atskridome ir turėjom skristi į Miami ir atšaukė visus bilietus, va čia mus rodo, žinai, ir dabar pasiliekam čia mes iki gegužės mėnesio. Tai mes tokiai priverstiniai komandiruoti iš kitos pusės, čia dirbame, žinai, bet vaikai yra ir leidžia saugiai laiką. Kaip atrodo tas laisvalaikis ir jo opcijos būnant šalyje, kurie, na, pakankamai smarkiai yra paveikęs koronavirusas? Taip, aš galiu tik papasakoti, kaip mes leidžiam laiką. Pavyzdžiui, turim tokį žaidimą kukuruzinis. Labai populiarus yra Amerikoje. Aleksai, va, palaikyk vieną. Ir mūsų laisvalgis mes žaidžiam kokius 3-5 kartus į dieną, žinai. Esmė yra tokia, paimti maišelį ir mesti į aną dėžutę. Aleksai, gal tau gražiau išeis, aš su kairė ranka beveik įmetė. Tada mes žaidžiame ping-pongą. Nu, Aleksai, dabar mes jau turbūt nepažaisime taip steigės taim, mes gana profesionaliai, žinai. Tada, pavyzdžiui, šiandien ryto pradėjo maudynėmis džakuzi. Yra labai geras dalykas, kad tai yra pripučiamas daiktas, kurį galima pasišildyti lygi 40 laipsnių temperatūros. Ir smagiai praėjęs laiką. Taip, kad mes šiandien labai smagiai leidžiam laiką. Gyvenam prie jūros. Iki jūros čianais yra, galima sakyti, per bloką, už kokių 50 metrų. Šiaip pasivaikščioti yra draudžiama, galime tik tai su šuniu, tai dabar vat, mūsų smagus šunelis, jos vardas Mika, sėdi jinai čianais. Tai mes turime ją išvedžioti, kai tik tai norime išeiti pasivaikščioti, ją įmame, Mika labas. Tai ir kiekvienas einame pasivaikščioti. Iš pradžių mes einam su savo mylimąja, aš išėjau su Spurga, tada Aleksas išeina pasivaikščioti, tada Augustas. Nežinau, ar mane girdite? Girdim puikiai, tikrai. Tai va, tai tada, pavyzdžiui, vakar mano laikas buvo, šokinėjau ant batuto, pašokinėjau iš ryto kokių 40 minučių, paskui pašokinėjau dar 40, kokios pusantros valandos.
Bet taip pat ir gyvenam. Tu gal ką nors paklausk, žinai. Dėl to momento susijusio su šunimi, galima vaikščiotis tik su gyvūnais, kaip suprantu, Ispanijoje. Kokia yra to sprendimo logika? Kaip tai aiškina Ispanai? Jo, aš gal pasakysiu taip daugiau savo nuomonę ir tą truputį žinių, tokią žiniasklaidą, nes čia, žinai, Ispanija yra didžiulė, daug tam viskai yra. Kiek aš žinau, vakar ar užvakar žiūrėjau žinias, 38 tūkstančius baudų jau išskyrė, o susirgusių kiek yra, tai tu ten statistiką geriau matai. O pas mus esmė yra tokia, kad tu gali eiti vieną su šuniu pasivaikščioti, aišku, mes čia gyvenam prie jūros, tai truputį, kaip sakom, viskas laisviau, tai mes išeinam ir dviese pasivaikščiot, gatvės tuščios, judėjimas praktiškai nulinis, galima taip pasakyti. Iš tokių linksmesnių atvejų galiu papasakoti, paskui gal Aleksas savo kažkokią tai pasakys trumpą nuomonę, bet galiu pasakyti, kiek man vakar kainavo nusipirkti 15 šitų, kaip čia, apsaugos priemonių. Tai yra vakar užėjo šneka, nes išsintėme savo mylimojas žmonos, žinai, seserį į Londoną, išsintėm paracetamolį, pasirodo, pas juos ten yra trūkumas, ir užėjo šneka, kad reikia susirasti kaukės. Ką tu galvoji, nuėjom į vaistinę, užmokėjom už 15 kaukių 150 eurų. Kodėl pirkome, nes girdėjom tokius gandus, kad tuoj ir į parduotuvę neįlės be kaukės. Nu tai galvoji, reikia turbūt permokėti, o toliau kada daugiau gyvenime papasakosi, kad tiek mokėjai už kaukės. Tai turi vienyti dar kartą, 10 eurų viena kaukė, va tokio vasilio kainavo, dabar čia, kai neparodysiu, kažkur tai aš jį tenais išmečiau, bet vaistinį nupirkome. O su šuniu išeina pasivaikščioti, šnekėjau tik su Egle tokia draugė iš Maljorkos, sakė, kad jeigu eini į parduotuvę ir neišės tik tai vieną butelį pieno, tai gali irgi gauti baudą, nes turi pirkti žymiai daugiau maisto produktų, tai yra gana kontroliuojama. Tai ką mano brangioji buvo nuvažiavusi į parduotuvę, apsipirk, visko yra pirkti, visko yra ir mėsos, ir žuvies, ir visų produktų, tik tai per atstumą reikia laikytis. Nusipirkom viską, atvežė tik ką, ir svarbiausia, mes turime pilnus šaldytuvus koronitos. Čia vietinis alus negali vadintis korona, čia maži buteliukai, vadinas koronita. Aleksai, o gal tu parodysi, kokiu mes šiandieną dar turime desertų ledų atneš. Tu jis parodys, kaip tik mes turime ir lietuviškų ledų nusipirkę, tai parodysim kokių. Gal dar ką nors paklausiu? Okei, o kodėl nusprendėte likti Ispanijoje? Kai kurie plūdo lėktuvais atgal į Lietuvą, dabar yra priversinai karantinuojami, jūs likot Ispanijoje, gerai leidžiat laiką, kodėl priėmėt tokį sprendimą? Atėsiu pasakys, kodėl tai nežinai, oras, geras, saulė, šviečia, žinai, mano kiti draugai Dominikanose ir iš kitos pusės, aš kaip minėjau, mes turėjom į Majamį, aš pertrauksiu, pasižiūrėkit, ką mes šiandien turime, nieko nėra smagiau, kaip turėti lietuviškus ledus, jie šiaip parsiduoda ir Amerikoje, Whole Food'e, čia tik tai karameliniai, kažkaip vanilinių kitų nebuvo, tai mes šiandien irgi turime ledų, lietuviškų gali ir atsidaryti, jeigu nori, ir lietuviškų surelių, tai mūsų toksai, mes nutarėm pasilikti, kadangi vis tiek saulė šviečia, kaip matote, gal nėra taip šilta, 11 laipsnių. Na ir vis tiek darbas vyksta. Lietuvoje šičiau, Algi, dabar, man atrodo, 12. Dabar tave neišgirdau. Pakato. Sakau, Lietuvoje šilčiau, Algi, šiuo metu. 12 laipsnių turim Lietuvoje. Jūs pasakys taip. O dar įdomu dėlį, kad tavo dabar su manim šnekimą, tai pas man yra tokios ausinės, per kurias tu mane bendrauji, nežinau, kaip jis tenais girdisi, jos yra ausinės, kurios nesikiša į ausį, o kišasi dedant plūdo, tokios naujoviškos. Su jumis šnekuosi per SE telefoną, man patinka, aš iPhone'u yra, esu fanas, tai patinka iPhone'o dydis, ir va šitas ausinės irgi jos labai įdomios, tai nežinau, ar gerai girdisi. Girdim tikrai, puikiai, pakalbėkim dar apie aplinkinius ispanus, kaip jie leidžia laiką karantino metu, ar yra karantino pažeidimų, ar yra, na, šalyje visgi auga mastai susirgymo, ar yra kažkokios tai panikos visuomenėje? Tiesą pasakys, yra, gal pasakysim tokią, aš dabar tik tai galiu pasakyti, ką aš čia matau žmonės, tai vakar, kadangi buvom vaistiniai, visi laikosi distancijai po 5 metrus tenais plus minus, žinai, žmonės tokie visi net ir gatvė išeidami pasivaikščioti irgi
o pas mus ir turime ir Lietuvos vėliavą, ir mašiną, pažiūrėkit, kokie mašinos numeriai. Čia šiaip, kad iš Vilniaus dabar išvažiavo, tai dabar stebinam, atsivežėm į komandiruotę, čia, na, žinai, kad galėtumėm, turistai galėtų fotografuoti šiandien įspėtiniai. Tai eilė kokia būna, nedidelės eilės, benzino buvo, tai du žmonės prieš mane, tai prieiti prie langelio, negali įeiti į parduotuvę, viskas parsiduoda, tai nueini, stovi prieš tai žmogus, parašyta, laikykitės distancijos, tai žmogus maždaug kokių už 5 metrų, jisai prisipylė, užsimokėjo, tada aš priejau, visi laikosi distanciją, gatvėje eini vienas kitą irgi apsilenkiam taip, pajokaujame, čia sakau, žinai, kad jeigu taip, pasižiūrėjus linksmai vakar vaistinėje, sakau, klausykit, ką čia visi dar perka? Sako, perka dar ten skysti, dezinfekuojantį. Sakau, ko dar? Sakau, prezervatyvai perka? Perka, sakau, aišku, tai kitaip sakau, ir ruošiu, nes dar pasto, žinai. Nu, čia taip, linksmumo forma. Sako, na jogi, kažką turi daryti, žinai. Tai turėjau vienį, kad visi su šypsio, na, jeigu pasišnekė, ispanai irgi tokie yra, jeigu juos prašnekini, visi gana linksmai paplėtės, bet tokia nepaniko, gal galima sakyti, savimonė yra, gatvės tikrai tušios, aš nepatikai apie save, žinai, tą, ką aš matau, žinai, ir gana visai tai žiūri gana rimtai, galima sakyti, žinai. Jūs buvote Ispanijoje ir tada, kai prasidėjo susirgimai toje šalyje, ar tada labai vienodai rodė ispanams, kaip kad visi sako? Tiesą pasakius, dabar, kadangi mano gimtadienis buvo kovo 16, tai vadinasi, uždarė lockdownų kovo 16, Sančias pasirodė, Aleksiu, kad teikme, tu gal paskui pasakysi kažką, tai gal tas paklaužinai, jaunimo, gal norėsit kažką sužinoti. Turėjau minį, kad mes žinias, kadangi vis tiek pasižiūrėti, tai dar kovo pradžioj jau buvo tos žinias kažkokios, bet mes negalvojom, kad tokio masto bus, kad viskas uždaryta, žinai. Ir žiūrėk, užsidarė, vat, nuo kovo 16 užsidarė. Ir turiu vienį dabar gana plintą, per visur, per Facebookus, per visur tą informaciją rodo, žinai. Ir tad, žmonės, sakau, gana laikosi, mano manimu, kad laikosi taisyklių, žinai. Koronavirusas tik dabar pradeda įsisiautėti Afrikoje, tačiau tuo metu, kai Lietuvoje jau buvo pasiektas pandemijos pikas, tuo metu, kai likęs pasaulis buvo labiausiai sunerimęs, koronavirusas žengė, jeigu taip galima pasakyti, pirmuosius savo žingsnius Afrikos žemynė, jūsų dėmesio į pokalbis su Lietuve, tuomet ką tik grįžusia iš Afrikos. Tęsame laidą Nauja diena ir dabar jūsų dėmesio į pokalbį su koronaviruso protrūkio metu iš Afrikos grįžusia Lietuve. Marija Dubiskienė. Marija, gerą dieną. Gerą dieną, sveiki iš karantino. Kiek laiko jau tame karantine ir kada grįžote iš Afrikos? Mes grįžom 20 kovo, tai jau dabar mes atbuvę 9 dienas, tikrai mums neprailgo ir liko mums čia na kiek 5 dienos. Penktadienį planuojam važiuoti namo. Kokioje vietoje karantinuojate šiuo metu, jeigu sakote, kad planuojate važiuoti namo? Dabar mes Druskininkuose, nes Druskininkuose aš turėjau būtą, tai mums buvo labai patogu, kad nesusitikt su artimaisiais, kad nesusitikt su savais vyresnio amžiaus žmonėm, tai mes tiesiai iš oro uosto išvažiavome Druskininkus, į apartmentus, kur ir praleidom visą šitą laiką. O kokioje situacijoje palikote Afriką tuo metu? Tai iš tikrųjų gal reiktų pradėti, kad mes išvažiavom labai senai, kaip mums atrodo, tai yra sausio vidury, važiavom ilgą laiką ir kada prasidėjo visas tas koronos tokia gal panika, gal daugiausia užkrėtimų Italiją, mes buvom dar tada Ganoj, apačioj Afrikos ir kada kalbėjom su artimaisiais, tai tiesiog buvom nusprendę, kad pasiliksim ir važiuosim toliau. Ir ta situacija Afrikoje, jinai buvo labai saugi, susirgimų nematyta, jokių karantinų nėra. Ir viskas prasidėjo, kai mes iš Nigerijos įvažiavom į Kamerūną, kur ir šiaip mūsų kelionės atžvilgių buvo tokie išsudėtingesnių šalių, kadangi vyksta pilietinis karas. Mes greitojų būdu važiavom į sostinę, iš kurios vėlgi, likę buvo 400 km kirsti Gabono sieną. Ir viešbutė, aišku, pamatė, kokia yra situacija, nes buvo tik paskelbta pandemija. Mes važiavom link Gabono, kuris vienas pirmųjų Afrikos šalių pilnai užsidarė. Ir mums atvažiavus pirmą kartą susidūrėm su
pareigūnų agresiją į baltaodžių žmonės, nes aš pati ėjau į muitinę ir tiesiog, nu, jie bėgo nuo manęs, dengėsi veidų, šaukė, kad grįžkite į savo Europą, jūs esat korona. Bet kadangi mes su Vyčiu tokie paprasti, nelabai bijantis, nu ką, apsisukom, susidėjom štampus ir bandėm įvažiuoti į Gaboną. Tačiau viskas tuo pasibaigė, kad štampus anuliavo ir mes buvom palikti Kamerūne. Dar iš tikrųjų buvo neuždaryta šalis Kongas, bandėm apvažiuoti per Kongo sieną, kad pravažiuot Kongą, Kongą demokratinį ir atsidurt Angolai. Tačiau jau važiuojant nuo Gabono atgal į sostinę, tai viso laikė, tai buvo pusę paros, jau kiekvienam patikros punkte mus tikrino, kabinėjosi prie bet kokios smulkmenos ir, nu, visiškai matėsi nusiteikimas, kad, nu, greičiau jūs dinkit, važiuokit į Europą, jūs čia nereikalingi. Nu ir paskiau viskas tęsiasi tuo, kad apsistojom tam pačiam viešbutyje, nes atgal važiuojom, bijojom, kad mūsų gal net viešbutis neįleis. Tačiau dar grįžus tą vakarą viskas atrodė normalu, mes greitai pirkomės bilietus, sekančią dieną ieškojom, kur palikti mūsų ekspedicinę mašiną. Ir nuo kitos dienos pietų jau pradėjo eiti nerimo tokios žinutės, atsirado po keletą žmonių gatvėse su kaukiam, požiūris į mūsų einantį parduotuvę jau buvo ne pats mieliausias ir vakare jau mums informavo, kad uždaroma oro pasienio erdvė, tarp miestinis susisiekimas irgi uždaromas, kadangi tai nėra diktatoriškas režimas, tai ir buvo diktatoriškas sprendimas neįleisti nei vietinių kameruniečių, nei išleisti užsieniečių. Mūsų reisai atšaukti, dar tuo momentu pirkomės Etiopijos linijom bilietą ir jį atšaukė. Ir mes likom tokioj pakankamai keistoj situacijoje, nes viskas uždaryta, tik dėka labai daug reakcijų į mano postą, tai mes jau buvom tam vakarui gal tris turėjom pasiūlymus pas žmonės apsistot ir pratemti šitą laikotarpį. Ir po to viskas klostėsi, tai jau gal kaip ir girdėjot, mums paranešė SMS žinutė, kad vieną mato lėktuvą aerouoste, kad moteris, kuri buvo vietoj, pasakė, kad už grynus pinigus galima nusipirkti bilietų. Šitokias kalbas jau buvau girdėjus ir dieną. Nu ir mes greituoju būdu su taksi per 45 minutės davažiavome į aerouostą. Sudėtingiausia tikriausiai šitame visame mūsų bėgime tai buvo išsigryninti pinigus, nes kadangi šalis buvo tokia biški paparaližuota, tai mums reikėjo rasti uždarytą aerouoste bankomatus, keistis pinigus. Tai va tokia buvo sudėtinga vieta tenai aerouoste, o paskiau gavom baltą popieriaus lapą su trim skaičiukais. Į bilietą tai buvo visiškai nepanašu. Ir aišku, kol nepakilom į orą, mes netikėjom. Ir tai tas skrydis buvo suorientuotas mums ne į Lietuvą, bet mes skridom į bet kurią atidarytą šalį. Nes suvokimas, kad medicininės įstaigos šiandien Kamerūne tikrai prastos, šalis yra karo nualinta, taip kad ten pasiliktai tikrai nebuvo pats smagiausias dalykas. Karantino laikotarpiu vienas iš iššūkių tekusių Lietuvos valstybei buvo savo piliečių sugrąžinimas atgal į šalį, kartais ir iš pandemijos smarkiai paveiktų šalių. Buvo nuspręsta, kad vienu metu piliečiai turės izoliuotis 14 dienų po to, kai grįžta iš svečių šalių ir pasižiūrėkime dabar į tai, kaip atrodė pirmasis bandymas tai padaryti ir pirmojo piliečių srauto grįžusio iš užsienio. Priverstinis izoliavimas, emocijos tiesiai iš įvykio vietos. Šiuo metu vyksta veiksmas prie Vilniuje esančios SEB arenos ir ten minė grįžusių ką tik iš užsienio lietuvių. Pasižiūrėkime, kaip jiems sekasi ir ką jie ten veikia ir kaip laukia vietos viešbutyje. Kas čia vyksta tame, kad mes tuom prie to viešbučio čia pradeda po vieną įleidinėti mus. Ką su mumis darys, tai neaišku.
jeigu įveisim į viešbutį 14 dienų karantinus. Vieni sako, eisim tą viešbutį, uždarys 14 dienų karantinui. Visi žmonės, kaip? Nieko, klausom policijos pareigūnų, kas bus su mums. Eikite, neregistruokite, jis matysi. Nu ir viskas, ir mes nieko nežinom. Va, visus stovimą vienų vandą su šalia, alkaninė mygė ir niekas nežinau. Atsit, kad tai mus uždarys. Kokia žmonių reakcija, pažiūrėkit. Kaip žiūrite? To, kur nugriūvus. Giedriau, papasak, kokia tau reakcija? Pusė valandos. Žiūrėkit, babulyti nuvirtų. Laukam greitosios, jis net važiuoja. Siaubas, kas darosi. Mus iš oro uosto centrui jam patikras, temperatūros neturim, surinko ir atvežė čia. Sėdėm autobusį žmogus prie žmogaus. Laikytis Veryga sakė 2 metrus. Kur 2 metrai, blemba, pusę metrų nėra. Autobuse žmonių kiek? Kodėl, pažiūrėjau, aš galiu grįžti namo, aš turiu kur karantinuoti, sėdėti viena bute, pridaro nesąmonių. Tai parašyta savo izoliacija. Nu tai taip, tai mes galim namie grįžę savo izoliuotis. Tai parašykit priverstinė. Tai o matot, kas daro pas mus? Mėginu kažkas iš kažkokios televizijos filmuot, nu iš vaikiai. Mažu mane uždarys dabar iki gyvos galvos, bet tai tegu pamatų, kas darosi, kaip skaitausi su mumis. Tai va. Kągi, matėte, kaip atrodo minė žmonių, kurie bus priversti karantinuotis 14 dienų savivaldybės suteiktose patalpose. Jie ką tik grįžo iš užsienio, o toje vietoje, kur jie dabar yra, dirba ir mūsų kolega Mindaugas Vasiliauskas. Taikomas karantinas, nes jie gali išvažiuoti po 2, po 3 dienų. Šitas įstatymas turbūt dar ir... Tai tie, kol kas yra iš jų žmonių, jie na, turės būti apgyveninti štai čia. Sostinės savivaldybės administracijos direktorius iš pradžių buvo minėjęs, kad galbūt tarsi su kitomis savivaldybėmis, kad šiuo žmonės išvežti atgal į jų gyvenamą savivaldybės. Šiandien minėjo, kad vienas autobusas iš oro uosto tiesiog išsivežė žmonės į Marijampolę. Kai bus su šitais žmonėmis, mes išsiaiškinsime ir viską pranešime. Kągi, Mindaugai, ačiū labai už vaizdelį iš na, karščiausio bene taško šiuo metu Lietuvoje. Kągi, matėte emocijas tiesiai iš įvykio vietos, kuomet Lietuvos valstybė buvo nusprendusi priverstinai izoliuoti iš užsienio grįžtančius savo piliečius. Dabar labai trumpa pauzė ir iš karto po to pažvelgsime į tai, kaip karantino metu Lietuva pasitiko Velykas. Jūsų laukia pokalbis su profesoriumi Vytautu Landsbergiu. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Grįžtame į laidą Nauja diena, jis skirtas specialiai joninėms ir joje mes prisimename, kaip karantino laikotarpį išgyveno mūsų šalis. Karantino laikotarpiu teko pasitikti ir šventas Velykas. Jūsų dėmesiui profesorius Vytauto Landsbergio mintys Velykų dieną, pirmąją šventųjų Velykų dieną apie tai, kokio iššūkio sulaukė Lietuva. Tęsėme specialią skirtą Velykoms, šventoms Velykoms laidą Nauja diena ir kalbame su profesoriumi atkuriamojo Seimo pirmininku Vytautu Landsbergiu. Pone Landsbergi, gerą dieną. Gerą dieną jums. Geros šventiškos dienos. Kaip bėga jūsų dienos karantino metu? Darbingai. Visas laikas užimtas. Arba aš dirbu. Įtemptai dirbu, žinoma, aš dirbu savo protinį darbas, rašau, tvarkau, kas jau parašyta,
leidinius leidžiu arba darau tekstų rinkinius, atsiliepiu į aktualijas, kai į mane kreipiasi, taip kaip jūs šiandien kreipiatės, jeigu bus klausimų apie aktualijas, bet didžiausia aktualija tai yra Velykos ir mūsų nusiteikimas gyventi. Nes Velykos yra gyvenimo šventė, prisikėlimo, atgimimo, gyvenimo ir galbūt pasakysiu paprasčiausiai, gyvenimas yra ne kova, kaip daug kas sako, o gyvenimas yra taika. Jeigu tu randi taiką su savim ir su savo aplinka, tada iš tikrųjų gyveni ir gali jausti laimę, kad gyveni. Jeigu kovoji ir kovoji, tai tartum prisipažįsti, kad esi nelaimingas. Ir liksi toks amžinai su kažkuo kovodamas, nors dažniausiai kovoji su savim. Tad palinkėjimas, kurį atnešė žmonijos mokytojas, sakydamas duodu jums savo ramybę, yra be galo prasmingas. Pone Landsbergi, šios Velykos daug kas sako bus pirmos tokios. Ar jums jos kuo nors, jūsų požiūriu, iš esmės yra kitokios? Jos ateina kartu su išmėginimu. Ar tai, ką mes dažnai paminim, kaip mūsų galvoseną, kaip mūsų nusiteikimą ir nusistatymą, iš tikrųjų yra gilu ir esminga? Ar tiesiog taip esame išauklėti ir taip yra tartum tinkama kalbėti? O ateina išmėginimas. Ar iš tikrųjų mes tokie draugiški vienas kitam ir nelaimiai ištikus? Ar mes norim atstumti tą, kuris patyrė nelaimę, atsitolinti nuo jo, kad jis mūsų ko nors neužkrėstų, kad jis mums kokios bėdos neatneštų, ir pasitikrinam. Tai proga ir save pažinti. Paminėjote tokią frazę, kad gyvenimas nėra kova, jame reikia rasti taiką. Kaip šios kovos metu rasti tą taiką? Nu, reikia eiti iš vien, ginantis nuo nelaimės, kuri mus ištiko ir daugybė tautų ištiko. Žmonija ištiko nelaimė kaip didysis išmėginimas. Ar ta žmonija, galima net pasakyti, verta išlikti, išgyventi, atlaikyti šitą išmėginimą, jį galbūt išeis stipresnė, jeigu bus labiau susivokusi. O susivokimas tai jau yra pergalė prieš save. Tai yra ta kova, kurią reikia laimėti. Ne prieš kokį nors kitą nepažįstamą blogą asmenį. O su savim reikia susitvarkyti. Ir tada pamatysime, kad, žinoma, ta gamtos nelaimė, kuri mūsų ištinka dabar, tos lygos, tas virusas, mūsų dar laukia kitas virusas, Astravo virusas, nežinia, kaip mes ten atlaikysime psichologinius, ekonominius ir politinius išmėginimus. Bet visi tie išmėginimai grūdina ir patikrina, ko mes iš tikrųjų verti. Aš norėčiau matyti, kad mes verti gyventi, gyventi kūrybiškai ir broliškai, draugiškai. Tai, ką jūs šiuo laikotarpiu matote, stebėdamas Lietuvą ir lietuvius, ką jums kol kas šis laikotarpis sako? Jis man rodo tą išmėginimo klaustuką. Ko mes pasirodysim verti? Ar mes dabar telkiamės, padedam vieni kitiems, duodam ranką, gelbstim, remiam, sprendžiam problemas,
ar mes tuo pačiu metu galvojam, kaip čia pasinaudojus, gal galima kokį nors savo oponentą padaužyti, papeikti, pakeikti, laimėti kokių nors populiarumo taškų, tada mes prastesni, negu turėtumėm būti šitų išmėginimų akivaizdoje. Kokia kryptim jums atrodo mes einame? Mes einam ieškodami kelio. Tiesą sakant, žmonija jau 2000 metų eina ieškodama to kelio, kuris buvo parodytas ir labai sunkiai rasdama jį. Tai yra brolybės, tarpusavio meilės, tarpusavio atjautos ir paramos kelias. O daug labiau traukia konkurencija, varžybos, pyktis, muštynės, noras kitą nugalėti jį pažeminant, nesąmonės. Kaip mums atsikratyti nesąmonių? Pabandykit nors Lietuvoje atsikratyti tų nesąmonių ir nedaryti kokių nors mūsų pačių nemokėjimo klaidų ir nesusikalbėjimo klaidų. Ir žinoma, tokių klaidų, kai norima dar pasidžiaugti, jeigu kaimynų nesiseka. Jeigu jums reikėtų vertinti dabar, kaip Lietuvai sekasi nutolti nuo tų nesąmonių, sakykime taip? Vidutiniškai. Yra labai gerų impulsų, gerų pastangų. Žmonės yra susivokę, kad reikia tikrai sutarimo. Reikia laikytis vieningiau, kiek galima. Ir padedant vieni kitiems, na, ir savo visuomenėje kylančioms iniciatyvams, ir valdžios įstaigoms, kai jos pabunda ir pradeda veikti teisinga kryptimi, tai turime vieni kitiems padėti. Ir mokomės to. Mokomės. Matome taip pat ir nelabai gerai išmoktų pamokų, bet gal dar išmoksime. Pastaruoju metu viešoji erdvė yra sklidina skaičių, kiek kur serga žmonių, kiek naujų užsikrėtimų ir taip toliau. Labai nemažai ir tokios, na, techninės informacijos, sakykime taip, apie tai, kaip tvarkosi viena ar kita institucija, ar turėtų tvarkytis. Kaip išvengti to, tokiu laikotarpiu, kad tokio tipo aktualijos neužgoštų to, kas svarbu yra amžinai? Aš manau, kad didesnis akcentas galėtų būti skiriamas ir teikiamas tam, kas yra gero daroma ir kur yra sėkmė, kur mes išgelbstėm padėtį, pagerinam padėtį, matom viltį. Nu ir galų gale matom ir kas pasaulyje vyksta. Pasaulyje taip pat yra, nepaisant šitos nelaimės, tebesitėse konkurencija, varžybos, grasinimai, noras sunaikinti savo oponentą. Pasaulis tebėra labai kvailas. Tai matykim viską. Ir nebūkim to kvailo pasaulio dalimi. Būkim to sutariančio, susiprantančio pasaulio dalimi. Tai bus mūsų indėlis, mūsų įnašas. Ką daugiausiai, labai trumpai rezumuojant viską, ką kalbėjome, ką daugiausiai gali laimėti pasaulis iš šitos krizės? Jeigu pasaulis būtų pajėgus pasimokyti, ne tik tai nuo pati krizė. Krizė yra žmonėse. Kaip jie reaguoja į nelaimę, į iššūkį. Ar jie ateina viens kitam padėti ir gelbėtis kartu, ar jie negali atsikratyti savo priešiškumų, konkurencijų, pavydų, pagiežų. Tada jie yra jau
pažeisti kažkokio kitokio blogio viruso, kuris nepadeda atsilaikyti prieš tą gamtinį priešą mūsų ištikusį. Bet gal tos pamokos galima šiek tiek išmokti? Aš norėčiau, kad tikėtis, kad pasaulis bus kitoks. Daug kas sako, kad vis tiek reikės gyventi ir susiprasti, kad mes darėm daug klaidų ir ne kokių tai atskirų, kurią gali įvardinti. Bet pats mūsų gyvenimo supratimas, ką mes vertiname gyvenime, tikriausiai buvo klaidingas. Kągi, profesoriau, ačiū Jums labai už pokalbį, gražių šventų Velykų. Ačiū ir Jums. Kągi, matėme šventų Velykų progą vykusi pokalbį su profesoriumi Vytautu Landsbergiu. Netrukus tęsime prisiminimų seriją iš karantino laikotarpio, pasikalbėsime apie vietos politinės aktualijas, kurios vyrė nepaisant to šalyje siautėjo koronavirusas ar ne. Visiškai po trumpos pauzės grįšime į naujos dienos eterį. Laida skirta specialiai joninėms, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsime specialią laidą Nauja diena, joje prisimename karantino šalyje laikotarpį ir tai, su kokiais iššūkiais mūsų valstybė susidūrė dėka koronaviruso, tačiau ne tik koronaviruso sukelti padariniai šį kart mūsų radare, buvo ir vietinių politinių batalijų, kurias visuomet, turbūt kaip ir bet kokį klausimą, galima paversti reikšmingomis arba ne, teko skirti ir atleisti pareigūnus mūsų Seimui, buvo žinoma ir medikų atlyginimų klausimas, tačiau niekas nesitikėjo, kad valstybės kontrolieriaus skirimo klausimas taps pakankamai įdomių ir tęsis taip ilgai ir susilauks tokio dėmesio, tačiau į jį pakankamai aktyviai įsitraukė ir pats Seimas, ir didžioji dalis šalies pareigūnų. Valstybės kontrolieriaus tuomečio Arūno Dulkio atleidimas tapo tikra drama, galiausiai pavyko tai padaryti, nors ne iš pirmo karto Lietuvos Respublikos Seimui. Naujuoju valstybės kontrolieriumi tapo Mindaugas Macijauskas. Jūsų dėmesio į pokalbį su buvusiu valstybės kontrolieriu Arūnu Dulkiu tą dieną, kai jis jau baigė eiti savo pareigas. Tęsame laidą Nauja diena. Seimas šiandien svarstys slaptų balsavimų ar naujuoju valstybės kontrolieriumi skirti Mindaugą Macijauską. Praėjusią savaitę kadencija baigiantis, turbūt taip reikėtų sakyti, valstybės kontrolierius Arūnas Dulkys buvo atleistas iš pareigų, tačiau iki naujo kontrolieriaus paskirimo šias pareigas vis dar eina su kadenciją baigiančių valstybės kontrolieriumi Arūnu Dulkiu ir kalbamės. Pone Dulky, gerą dieną. Gerą dieną. Kaip jaučiatės atsidūręs tokioje situacijoje? Tai kad situacija kaip ir aiški, kad žinojau, kad baigsis kadencija, aišku, galbūt norėjosi to sklandesnio perėjimo ir jau mano darbo kalendorija jau buvo su šypsenėlė apibrėžta balandžio 14, bet yra kaip yra, jaučiuosi darbingai, turiu eiti pareigas, nors kai kas stebėsi, sako, tai nuo kogi tave atleido, jeigu tau vis tiek reikia eiti dirbti. Na, bet čia tokie mūsų teisėkūros subtilumai. Kaip sužinojote, kad antrosios kadencijos nebus, kad prezidentas neteiks jūsų antrąjį kadenciją ir kodėl jūsų manimu taip įvyko? Na, šiaip sulaukiau skambučio iš prezidento patarėjo ir buvau informuotas, kad prezidentas pasirinko kitą kandidatą. O tiek labai paprastai ir gyvenimiškai, be jokių fanfarų. Buvo kalbų iš prezidentūros pusės, kad na, iš kelių skirtingų programų buvo pasirinkta geriausia, tai yra Mindaugo Macijausko. Kokie buvo jūsų teikiami siūlymai valstybės kontroliai, baigiant pirmąją kadenciją? Na, aš gal visų pirma, tai gal norėčiau palinkėti Mindaugui, savo kolegai, Mindaugui Macijauskui sėkmės, nes būtent institucijai yra labai svarbu turėti nuolatinį vadovą, kuris galėtų pagal tas
geriausias ABPO praktikas tęsti tolimesnius auditus, audito sklaidą, užtikrinti kitų ilgalaikių projektų, tokių kaip Signals konferencija tęsinė. Ir o daugiau kažkaip leistis į tuos vertinimus, kaip čia ta vyko atranka ar konkursai ir taip toliau, aš gal nenorėčiau, gal kad būtų aiškumas, gal tiesiog norėčiau pasakyti esmę, kad ne, aš nesijaučiu, kad būčiau dalyvavęs kažkokiuose tai konkursuose ar atrankoje ir taip aš buvau sutikęs prisiimti atsakomybė, jeigu prezidentas būtų pasiūlęs. Bet prezidentas pasirinko kitą kelią, jis prezidentas prisiėmė atsakomybę, koks bus tolimesnis valstybės kontrolės kelias, taip kad čia viskas sąžiningai ir tvarkingai. Su prezidentu šiaip yra tekę bendrauti, susitikti? Oi, žinoma, tai ir kaip su prezidentu, ir dar kaip ne su prezidentu yra tekę, taip kad tikrai ne kartą kalbėjomės ir telefonu, ne kartą buvo ir gyvų susitikimo, kol dar, žinot, tas mūsų aplinkybės buvo kitas, teko man kalbėti ir apie savo pavaduotojus ir apie institucijos ateitį ir įžvalgas institucijos ateičiai, taip kad tikrai turėjau pilną galimybę daug ką papasakoti prezidentui. Kokios buvo jūsų įžvalgos apie valstybės kontrolę, jei ne paslaptis? Oi, ne, tai žinoma, kad ne paslaptis ir gal, sakykime, toks vienas, sakykime, toks iš labai svarbių, gal tokia viena gal iš svarbiausių įžvalgų ir dėl ko aš esu patenkintas, kad aš išgirdau ją šiandieną ir iš Seimo tribūnos buvo užsiminta apie valstybės kontrolės įstatymo peripetijas. Nuo pat pirmų šio kadencijos, Seimo kadencijos mėnesių mes jau pradėjom kalbėti su šito Seimu apie tą poreikį, nes valstybės kontrolės įstatymas yra pasenęs jau 18 metų, kaip jis dobėtas, neremontuotas. Ir jame yra daugybė dalykų, kuriuos reikia keisti. Aš jau nekalbu apie tai, kad dabartinėje kolizijoje su naujausiais valstybės tarnybos įstatymo pakeitimais, aš kaip vadovas paskutinių 16 mėnesių net darbuotojų darbą negalėjau priimti. Taip pat mes labai dažnai kalbame apie rekomendacijas, apie jų įgyvendinimo problematiką, tai galbūt kažką net ir nustebinsiu, kad būtent dabartinėme valstybės kontrolės įstatyme nėra net tokio žodžio kaip rekomendacija, o būtent reikia tuos dalykus sustiprinti ir būtent mūsų pati institucija mes to siekime. O tos archaikos labai yra daug ir netgi tas užsitęsęs kaip serialas atsisveikinimas su buvusiu valstybės kontrolieriumi, tai yra su manimi, taip pat yra įtakotas tos pasenusių tų nuostatų ir būtent mūsų pačių iniciatyvą mes prašėme, kad Seimas dar prieš 2 metus, kad pakeistų tas nuostatas ir kad įsigaliotų automatinis, baigėsi vadovo kadencija ir automatiškai vienas iš pavaduotojų eina pareigas, kol Seimas nepaskirs kito. Taip kad tiesiog ten kiekvienas straipsnis to įstatymu yra kupinas visokiausių niuansų. Užtat pagrindinė įžvalga, aš labai norėčiau, kad naujasis valstybės kontrolės vadovas sulauktų tiek prezidento, tiek Seimo pagalbos būtent dėl naujo valstybės kontrolės įstatymo. Deja, aš tokios pagalbos nesulaukiu. Kodėl ir kur strigo tas valstybės kontrolės įstatymas, jo pataisos? Taip, žinot, ta teisėkūra turi daug visokių etapų ir aš tik tikrai nenorėčiau čia kažko labai ar konkrečiai kaltinti. Kas yra įdomu, kad mūsų įstatymo tas pakeitimus labai palaikė tarptautinės organizacijos, tai yra ne nacionaliniai galios centrai, bet tarptautinės, Europos audito rūmai, Europos komisija, EBPO. Kaip nebūtų keista, tikrai noriu pademonstruoti objektyvumą ir padėkoti mus, su mumis labai daug dirbo ne tik audito komitetas ir jo biuras, bet pozityvė išvada mūsų įstatymui davė ir pagrindiniai mūsų auditojamieji, kurie liktai mažiausiai turėtų būti suinteresuoti
stipresnė mūsų institucija, bet būtent vyriausybė ir finansų ministerija taip pat buvo pateikusios savo pozityves išvadas dėl mūsų naujo įstatymo projekto. Na, žinote, paskui toliau, tai čia jau matyt reikėtų klausti gal pačių Seimo narių, kitų atsakingų žmonių, kodėl. Bet be abejo, ten daug pakeitimų ir labai rimtas darbas, na, bet mes prie jo ir stengiamės daug dirbti. Paminėjote, kad rekomendacijas keistokai reglamentuoja dabartinis įstatymas. Ką jis sako apie rekomendacijas ir jų įgyvendinimą? Nes tai buvo viešai vienas iš retų išsakytų prezidentūros priekaištų jums tų rekomendacijų įgyvendinimas. Tai kaip yra įstatyme? Aha, jo, aš tik susimastęs likau išgirdęs tos diskusijas apie rekomendacijas, jos, aišku, tam tikrą prasme demonstruoja ir tą mūsų valstybės brandą, tai vat aš galiu tik tai pakartoti, kad dabartiniam įstatyme apskritai nėra nieko apie rekomendacijas, net žodžio rekomendacijos mes negalėtumėm rasti, na, o žmonėm, nu kaip, gal pabandykim, nu, tokį paprastą pavyzdį pasakyti, nu, tarkim, vat, žmonės dirba, įsiduokim privatų sektorių, įsiduokit, kai jūs esate šeimininkas, turite savo įmonę, nusisamdėte ten vykdantį į direktorių, komandą, kuri ten turi investuoti jūsų pinigus, kažką daryti, vykdyti veiklas, ir jūs nusisamdėte auditorių, ir auditorius jums atneša nemalonės rekomendacijas, nu, nemalonės išvadas apie fotografiją, kokie yra. Tai, man atrodo, nu, niekam nekyla bejonių, kad nuliktai tikras šeimininkas, jisai nuliktai turėtų susimastyti, tai ką reikėtų daryti, kalbėtis, reikėtų matyti su vykdančiuoju vadovu, su komanda, ką mes darysime su tų auditorių išvadomis. Aišku, susidaro įspūdis, kad, bet tikriausiai jisai neteisingas ir daug dėvė, kad taip nebūtų, gal čia tik tai taip viešumoje taip pasirodė, kad galbūt yra svarbiau keisti auditorių, kad keisim auditorių tol, kol pradės rašyti taip, kad mums patiktų. Arba, sakykime, jeigu šeimininkas mato, kad jo komanda nesupranta procesų arba nesupranta auditoriaus išvadų, tai matyt irgi galima ne tik auditoriaus kvalifikaciją kelt, bet ir kelti tų kvalifikaciją, kurie skaito tas ataskaitas ir pasitikrinti, ar jie tikrai supranta, kas ten yra parašyta, nes ar mes norime tokių ataskaitų ir rekomendacijų, kurios darytų esminį poveikį žmonių gyvenimui, ar tik tai tokių ataskaitų, kurias, nu, supranta valdžios institucijas. Ir apskritai tas yra labai pavojinga šita kelionė tokia, nes audito istorija mena faktus, kai tokios audito organizacijos, kurios stengiasi daryti taip, kaip norėjo audito klientai, o ne tai, ko reikėjo visuomeniai, tokios organizacijos apskritai dingo į žemėlapį. Tai aš matyt linkėčiau, nurašyčiau šitam tik tam tikram nedideliam neraštingumui ir gal truputėlį, gal tiesiog, sakykim taip, komunikacijos triukšmam, bet širdy tikiu, kad visi tikrai puikiai supranta, kur slypi šaknis šito klausimo. Jeigu rekomendacijų tokių nenumato net įstatymas, kaip vykdavo jų formulavimas, teikimas, kokio grįžtamojo ryšio dėl jų susilaukdavot? Tai kiekvienos ataskaitos procese yra va, ta sudedamoji dalis, kad auditorius dirba su audito klientu, su institucija, su jo žmonėmis, aptaria to audito turinį ir audituojamasis kaip savo srities specialistas, jisai duoda savo sutikimą ar nesutikimą su tom rekomendacijom, rengiasi savo tam tikrus priemonių planus, nusistato terminus, iki kada jis tai galės padaryti atitinkamai pagal tuos išteklius, kuriuos jisai turi ir galimybės, va, ir tiesiog prisima tą atsakomybę. Na, be abejo, kai pokyčiai nevyksta, to atpirkimo ožio matyt visiems labai, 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 labai norisi, bet kažkaip man tai norėtųsi, kad audito institucija būtų ne tik kaip atpirkimo ožys, nes mes turim tikrai gražių pavyzdžių, mes turėjom didelį auditą apie biudžeto valdyseną ir vyriausybė ir finansų ministerija, bendradarbiaujant kartu su audito komitetu, tikrai parengė gerus priemonių planus, tikrai daug ką gražaus numatė, nu, gaila, neįgyvendino ir
gaila atidėjo terminus to įgyvendinimo. Tai čia tik tai vienas iš aspektų. Arba tarkim kitas dalykas, va čia prieš mes turėjome Alytaus istoriją, tai aš tiesiog prisimenu, kai irgi likau susimastęs, kaip įvykus įvykiams šitiems nemaloniem, kaip aukštuose kabinetuose susirinko daug atsakingų žmonių, bet kažkaip audito institucija pamiršo į ten pakviesti. Na taip ir liko visuomenė nesužinojusi, kai jau prieš 2 metus valstybės auditoriai yra pateikę ataskaitą apie tokias ekstremalias situacijas, apie rekomendacijas ir kad būtent prie to stalo buvo susirinkę tie, kurie 2 metus jau kaip neįgyvendina tų rekomendacijų. Va, tai va daug tokių galima matyti rasti pavyzdžių, bet matyt reikėtų žiūrėti daugiau į priekį, daugiau į pozityvą ir aš tikiu, kad naujam vadovui ir komandai tikrai pavyks pagerinti situaciją, o kaip matot, nieko nėra blogo, kas neišeitų į gerą. Aš džiaugiuosi, kad eteryje daugėja kalbėjimo apie valstybės kontrolę, apie aukščiausią audito instituciją, apie jos įstatymą ir kitas mums svarbias problemas. Mindaugo Macijausko skirimas šiandien, bet sprendžiant iš komentarų praėjusios savaitės, tai valdančioji dauguma turi šiek tiek abejonių jūsų kolegos kandidatūra. Jeigu taip atsitiktų, kad Mindaugo Macijausko kandidatūra nėra patvirtinama, kaip atrodytų tas valstybės kontrolės darbas iki tol, jums tektų vis dar eiti pareigas, kaip tą laikotarpį įsivaizduojate? Na, labai nesinorėtų, kai jis būtų kaip tam kokiam kariniam filme, žinote, kur herojus vis į jį pataiko šūvis ir jis vis turi atsikelti ir toliau eiti kažką tenai daryti. Tai žiūrint vadybiškai, tai labai negeras variantas ir vat visi kiti variantai, kur valstybėje yra institucijos be nuolatinių vadovų, tai iš tikrųjų yra labai blogai. Yra labai latentinės pasekmės gali būti didžiulės, mes jų dabar nematysim, bet realiai tose organizacijose realiai sustoja tas gyvenimas, nes laikini vadovai, tos vadinamosios tarptautinių išsireiškimų šlubos antis, jos gali padėti geriau atveju vykdyti einamuosius darbus, bet strateginiai dalykai, dideli projektai, investicija į ateitį, žmonių kvalifikacija, žmonių motivavimas pasilikti tokioje organizacijoje, žinojimas, kas bus toliau, nuo to labai, labai nukenčia. Tai aš vis tik linkėčiau, kad tokių atvejų nebūtų, matyt, reikėtų pradėti anksčiau tos politinius debatus ir kad jau dar iki kadencijos pabaigos jau būtų aišku, kaip tenai dėliosis. Taip, kad labai būtų negerai organizacijai. Labai to nenorėčiau ir nelinkėčiau. O Mindaugas yra mūsų komandos narys, jisai ilgametis institucijos darbuotojas. Va, ir aš noriu palinkėti, kad jam sektųsi, aišku, tas pristatymo visuomeniai, Seimui, galbūt galėjo būti tas pristatymas etiškesnis, kažkoks konkretesnis ir netoks sukėlęs daug tokių keistų interpretacijų. Po tokio precedento, kiek jūs pats asmeniškai jausite ateityje, galbūt motivacijos padirbėti valstybės tarnyboje, kaip jie paveikė šį istoriją? Na, šitoj laidoj man padeda mano statusas, žinokit, ir iš tikrųjų, čia gal irgi tos institucijos ir šitos pareigybės yra ta tokia specifika, kad kol eini šitas pareigas, tiesiog nieko negali nei galvoti apie savo ateitį, nei apie kažkokius turėti kalbėjimus su kitais darbdaviais ar taip toliau, nes dėl interesų derinimo galimo konflikto, nes valstybės kontrolierius turi būti besąlygiškai švarus ir nekelti jokių abejonių, kad jisai yra kažkam palankesnis ar kažkaip kitaip. Tai vat čia yra, kaip pasakyti, bloga žinia galbūt žiūrint į tolimesnį ateitį, nes neturiu aš jokių atsakymų nei ką aš veiksiu, nei ką darysiu, nes tam tiesiog neturėjau nei laiko, nei galimybių, bet viskas yra sąžininga mano atžvilgiu, aš tą labai noriu dar kartą pabrėžti, kad sutikdamas eiti šitas pareigas prieš 5 metus ir prisimdamas šitą atsakomybę, aš visą tai suvokiu, ta prasme, čia nieko naujo. Kągi, ponė Dulky, ačiū Jums labai už pokalbį, didžiausios sėkmės.
Kągi, girdėjote dabar jau buvusio valstybės kontrolieriaus Arūno Dulkio mintis apie valstybės kontrolę. Valstybės kontrolieriaus skyrimas, priminsiu, buvo tapęs tikra drama Lietuvos politikos padangėje, akimirką privertusią pamiršti ir koronavirusą, o šioje specialioje laidoje Nauja diena, šioje karantino kronikoje jau tiek, linkiu puikių joninių ir atsisveikinu iki kitų kartų, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją, esame jums paruošę specialią joninių programą.